Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną, nuo Vilniaus į Klaipėdos, nuo Paryžiaus iki Barcelonos šias rungtynes pristato BioCircle, efektyvių ir aplinkai draugiškų valymų priemonių gamintoja. Klaipėdos Neptūnas prieš Jonavos Seabed komandą. Gal nesupyks per daug? Na, įžeidus. Janavičius, 3 taškai. Šiaip Janavičius Citadelė, karaliaus Mindaugo. Ieškos galimybės rotuoti savo auklėtiniais. Metamas kamuolys dabar išgirdo. Vienas taškas, mes matysime kur kas daugiau žaidimo baudos aikštelėje. Tuo labiau, kad nėra Kalilo Tomaso, jis patyrė traumą, gal net ir nebežais. Tomas Zdanavičius nebūt nerezultatyviausias, Neptūno pirmasis 8 minutės šį sezoną. Ir Dalius Kozys. Baudos aikštelė, nors tai čia jau koridorius ir niekas nieko jau. Tikriausiai yra jo pozicijos žemesni krepšininkai. Arba labai mažai yra už jį fiziškai stipresnių jo pozicijos žaidėjų netikų. Janavičius. Davidas Gailius taria savo į žodį, 3 taškai. Janavičius Neptūno ekipoje. Šaulys. Ar atsakys to pačiu? Taip, taiklus tritaškis. Matėme, kaip tik tai Janavičius labai nesunkiai apėjo Lekomtą. Edvinas Šeškus iš 3 taškų zonos. Bet Neptūnas jau atkuto. 14-13 laimi šį kėlinį. Ir dabar Mažeika taikliai meta iš 3 taškų zonos. Kažkozi. Gailius. Ir 3 taškai. Janavičius puikiai atitvėrė. 43-31 priekyje Jonavos Seabed komanda. Tritaškius Seabed pirmoje mačio pusėje metė labai solidžiai. 6 taiklus metimai iš 12, o Žygimantas Janavičius. Klaipėdoje karaliauja ne Neptūnas, o Jonava. Mažeika, priverstinis metimas. Ir kokia aukšta trajektorija. Tai ir tęsiasi Neptūno klaidos. Greitasis Seabed puolimas, Manu Lekomtas, 3 taškai. Ir Lekomtas. Suranda jis Vitalijų Kozį, Kozys randa taškų su pražanga mėgą. Amaliono pasibėt. O, Šeškus kaip apgavo. Vėl ir polime prasižengti, atsiprašau, gynyboje prasižengti Janavičius. Gražus Janavičiaus judesiai keli. Surinko jis. Žemionis. Pradeda po truputėlį vis dažniau maitinti savo. Ir štai, kokios klaidos išsimetant kamuolį iš užribio. Ir šis epizodas buvo, pavyksta susigražinti kamuolį Neptūnui, bet pavyzdinis epizodas, kai griūna dėl kiekvieno kamuolio Jonaviškiai. Ir žaidimas atitiktų sudėtį, nes kaip dažnai mėgstama sakyti ant popieriaus, Neptūnas atrodo solidžiai. Šiandien nelabai turėjo net progų patriukšmautis ir gali į tribūnose. Griebė Jonaviškiai už gerklės Neptūną nuo pirmų minučių. 75-87 ir viskas. Sulig tuo baigėsi šios rungtynės Aidi. Finalinė sirena, tad Jonavos Seabed. Nuo pat pirmųjų rungtynių minučių, kaip dėjo į priekį, taip rūko ir nurūko. Oh!